Mr. Gadget's oras. Važiuojant 160 km per valandą greičiu, oras primena purškimą plakto grietinėlę. Kai pasiekia 320, oras tampa lyg itin tirštas sirupas. O kai pasiekia 400 km per valandą greitį, atrodo lyg važiuotum pro vaisinį tortą. Skrožiant vaisinį tortą, reikia ne tik grubios jėgos, todėl šio vėjūno korpusas itin aptakus. Ir kainuoja jis itin daug. Nuo 4 iki 6,5 milijono litų. Taigi, didelis amerikietiškas Shelby. Tavo iššūkį priėmė žmogus, kurį vadina lietuoju. Mėgi? Aš! Kas mėgi? Šis paskutiniosios teismo dienos važiavimas vyks slaptoje Volkswagen bandymų trasoje Aralesine. Tai milžiniškas kompanijos.